Esam Portugalijoje, bet matau afrikinį vaizdelį. Milicininkas ant kelio ir reguliuoja eismą, negali šviesoforą pastatyti. Nieko nesuprantu, kas šiam pasauliu daros. Nu, įdomu. Ar šiais šiaip kaip atrakcija turistam padarytas? Vat, nu, einu aš per kelią. O, rodo važiuokit, tenais man nieko nerodo, vadinas, viską gerai darau. O, ne milicininkas, policininkas, tik tais, kad mėlynus marškinius užsidėjęs. Nu ką, eisim pažiūrėti Vasco da Gamos sodelį, paskui eisim paminklą pažiūrėti ir labai artimas dušiai paminklas prie vandenyno yra keliautojams. Irgi ten visiems keliautojams paminklas pastatytas, tai va būtinai tenais nuėjęs nufotografuosiu ir jums visiems parodysiu. Tai iki malonaus.